Nu, kaip turbūt matėte, dvi skirtingos pusės ir, sakau, reikia pripažinti, kad nepavyko vyrų turbūt nuteikti normaliai nuo pat pradžių, įtikinti, kad tai yra gerai žaidžianti komanda. Ir tai greitą krepšinį propaguojanti komanda ir taip visą laiką kovojanti komanda. Tai nei kovos, nei greito puolimo stabdymo pirmoje pusėje pas mus tikrai nebuvo, tai buvo didžiausia problema. Tai smagu, kad pavyko Rūbinėje kažkaip tą visą pertikti į kitą pusę ir vyrai padarė išvadas. Ir antra pusė visai buvo kitokia ir vien iš to kovingumo, manau, mes ir turėjom pergalę šiandien. Pirmiausia, aišku, apie Ostiną Vailį, kiek keitėsi jūsų žaidimas be jo šį vakarą? Tai, kad mes be Vailį esam ir tai ne pirmas kartas, kai mes žaidžiam be Vailį. Faktas, kad tai žaidėjas, kuris dabar tikrai buvo geroj formoje ir labai gaila, kad geroj formoje tu gauni traumą. Tai čia bet tos sportininko gyvenimo, tos tokios visos bėdos dažniausiai ir būna, kad atrodo gerai ir tave kerta trauma. Tai, nu, bet tikiuosi, nieko rimto jam nebus ir man tikiuosi, kad greitų metu jisai grįš. O žaidimas buvo išliko daugiau mažiau panašus, nes mes vis dėlto tiek ir esam žaidę ne vieną kartą, tiek ir su Oskaru kartu, kai jis su Malmoniu žaidžia, tai jie tą penktą poziciją žino, tai, o Rokas sugrįžęs, nu irgi penktą poziciją žino, tai labai stipriai nesikeitė. Rungtynės šiaip pasikeitė kardinaliai antrojo mačo dalyką. Kokius pagrindinius akcentus išskyrėt pertraukos metu prieš trečią kėlinį? Jeigu atvirai, tai kas liečia taktiką, labai mažai. Viskas buvo apie psichologiją, kovingumą ir visą kitą nusiteikimą. Tai, manau, viskas apie tai buvo. Pasikeitė mūsų požiūris, pasikeitė rezultatas. Tai čia labai paprastas atsakymas. Po tos tokios dramatiškos pergalės Šiauliuose dabar irgi nelengva, reikia sakyti, pergalė namuose. Komandos tas emocinis fonas turbūt neblogas turėtų būti, dabar dar labiau tvirtinat pozicijas atkrintamosiose. Bandom tą foną visą laiką, ten, aišku, po pralaimėjimus visą laiką būna liūdnesnis, bandai pakelti, tai tokimo kaip trenerio toks darbas, žaisti su tom emocijom. Ir smagu, kad kai pergalės yra, dabar tikrai kolektyve tikrai gera emocija, visi džiaugiasi, Rūbiniai gera atmosfera, muzika groja, girdėjau, kai atėjau čia, tai smagu, kad taip yra, tai tikiuosi, kad tai taip ir liks. Apie Matą Vaitkų dar norisi paklausti, geros jo rungtynės buvo su Rytu, paskui su Šiauliais, šiandien vėl žaidė ir svarbiais momentais ir gerus sprendimus, taip atrodo, bent jau man asmeniškai priėmė. Matot jo tobulėjimą į priekį pastaruoju metu dar labiau, negu kad galbūt anksčiau sezono metu? Kažkiek minimaliai yra, bet dar tikrai žaidėjas jaunas, turi dar truputėlį kažkiek turės solidumą, kažkiek labiausiai man iš jo tos kartais tos lyderystės norėtųsi daugiau. Kartais jis toks iš tų žaidėjų, kur mėgsta biškį truputėlį nueiti šoną ir nesimti, tai nes kaip žaidėjas turėtų daugiau, tu pasiimt kontroliuot kamulį, nes turi tikrai neblogą kamulio valdymo techniką, manau, kad truputėlį gal tas pasitikėjimas savimi jam neleidžia to daryti aukštesnėme lygyje. Bet iš kitos pusės tai nereikia norėti, kad pernai žaidęs NKL ir net, sakyčiau, NKL lygyje nebuvo labai ten toks super. Ir dabar jis jau žaidžia LKL, žaidžia svarbias minutes ir duoda naudą, tai tikrai reikia pasidžiaugti. Manau, tas progresas iš esmės yra pakankamai didelis. Ir tik tai, aišku, norisi palinkėti, kad neužžėstų nosas ir nenustotų tobulėti. Ir pabaigai, turbūt Rokas Gustys grįžo Šiauliuose po traumos, šiandien žaidė virš 30 minučių, kiek iš reikalo, kiek jau net gali iš tikrųjų žaisti jau tiek laiko? Taip panašu, kad gali, aišku, daugiau iš reikalo. Nemanau, kad kiekvienam, bet kuriam žaidėjui ar treneriui laikyti žaidė virš 30 minučių, jeigu galima būtų to nedaryti, tai ir nereiktų daryti, nes tai vis dėlto tie krūviai kaupėsi. Ir kai tu dabar žaidi taip kas trečią, kas ketvirtą dieną, savaitę po dvi rungtynės, tai kažkada vis tiek tas ateis ir nuovargis, o to nuovargis virsta į traumas. Tai čia toks daugiau iš reikalo, bet faktas, kad jis tas minutės matom gali žaisti. Tai dabar yra jo šansas, yra Vailį nėra, tai jis turi pasirodyti. Nebuvo labai blogos rungtynės, šiaip daugiau mažiau esu patenkintas. Dar visai pabaigai kalbėjot, kad šiandien buvo sunku įkvėpti iš pradžių savo auklėtinius. Dabar laukia, nežinau, ar tiksliai tokia seka, bet Pasvalys, Prienai, Gargždai, komandos esančios paskutinėse trijose vietose lygos lenteliai. Kaip reikia nuteikti tos auklėtinius? Tai paprasčiausiai mes nieko dar nesam užsitikrinę. Gerai, mes labai svarbu, yra dvigubas taškas, Šiauliuose dvigubas taškas, Kėdainiuose, taip, su Kėdainiais atsiprašau, tai dabar taip, Kėdainiam turbūt jau reikia dvi pergalės imti, kad mūsų aplenkti, Šiauliam turbūt reikia imti tris pergalės, kad mūsų aplenkti, tai čia kaip ir gerai, bet tai dar nieko negarantuoja. Mums reikia ekstra taškų ir tai, manau, tai ir turi būti pagrindinė motivacija, kad dėl play-offų, plus visi dar galvoju, teoriniai šansai yra eiti aukščiau.
Tai nežinai, kaip kiti sužais. Gal, supratau, šiandien Jonava laimėjo sunkiai, bet galėjo galbūt atvirkščiai ir galbūt skirus tik vieną pergalę. Tai tų motyvacinių tikrai yra kur ir nu, reikia jomis ir naudosimis. Labas vakaras, tenka sveikinti varžovą su pergalė. Labai prastas trečias kelinys, kur praradom tą kažkokį tai apčiopiamą, ne apčiopiamą, bet kažkokią tai turėtą persvarą. Ir ją išvaistėm per vieną kėlinį ir kaip ir neradom niekaip to žingsnio atgal įnešti intrigą. Kažkiek tai gal momentais dar tokia atsirasdavo viltis, bet vėl kažkoks tai gynybos sprendimas prieš tą patį Gailių ar Girdžiūną mums neleido solidžiau sužaisti gynybą. Treneriai labai gerai pradėjo rungtynės po pirmo kelnio, berods, jeigu nesumilosiu, buvo naudingumo balų statistika jūsų pusė 42-5, tai tokie iškalbingi skaičiai. Taip. Kaip galvot, kas nutiko paskui ir kurioje vietoje sustojat, kurioje vietoje tas lūžis įvyko? Manau, trečiam kelinį, dar antram vėlgi, nu, Neptūno neišlaikysi ir be tritaškių, kurių nepataikė, ir gerai labai atstovėjom žaidimo baudos aikšteliai viens prieš vieną, privertėme sunkius metimus, net kai kuriuos ir pataikė Gailius ar jo gėlą, bet tikrai neblogai atstovėjom. O trečiam kelinį, kai Žagaras su Dešonu buvo priversti atsisės dėl pražangų, mes labai sugriuvom, ypač gynybai. Tai tada mes kažkaip negalėjom susikurti polimo, gavom greitų atakų, ten ta trečio kelnio pabaiga su ten penkiais, ten trim, kiek ten tų dėjimų iš eilės Neptūno, kaip prabėgo, kaip prostovinčius, tai labai neskaniai atrodė ir manau, tokios priežasys. Kiek keitė šį vakarą jūsų planus tai, kad Neptūnas be Austino Vailį žaidė? Tai be Austino Vailį žaidė ir pirmus dvi rungtynės, turiu meni, jisai buvo. Bet jis žaidė po kelias minutės, nes jisai išsibaudodo su mumis. Tai mes jau kaip ir įpratę žaisti prieš Neptūną be Austino Vailį, kuris, aišku, paskutiniu metu labai gerą formą demonstravo. Tai to plano kažkaip tai daug nekeitė, bet mes to nepasinaudojom, tikrai nepasinaudojom. Oskaras Pleikys sužaidė geras rungtynės, atstojo gal nelygiai vertiškai, bet tikrai atstojo Vailį, o mes to nepasinaudojom. Dar vienos Arono Kuko rungtynės šį vakar ne taip gal gerai sekės, kaip ankstesnėse mačiuose, kokį įspūdį palieka ir ko galbūt šiandien jam pritrūko? Šiandien prastesnės jo rungtynės taktiškai. Pirmiausia, gynyboje okay, tap darė tai, ką mes norim, kad jisai darytų, bet šiandien taktiškai, kadangi Neptūnas keitė kelis kartus, netgi per ataką gynybos sistemas, jam tikrai yra dar sunku perprasti ir eigoje nuskaityti, kas ir kur mūsų komandos draugai turi būti. Tai šiandien jis nevaldė komandos gal taip, kaip pirmas numeris turėtų valdyti, tai tiek. Arturas Žagaras, trečias jo rungtynės grįžus po traumos, jau atrodo ir bėga ir daro tai, ką darydavo anksčiau, kokia jo forma, kiek jau arti to savo optimalios formos? Gerai, sunku pasakyti, kiek arti iki optimalios, bet šiandien išmušė į tantos pražangos. Ta techninė, kur gavo ketvirtą, tai tikrai... Tikrai šiandien geras rungtynės ir galėjo žaisti ne 25, o 35 minutės, šiandien jau tam pasiruošęs ir būtų žaidęs.